Sveiki, kad žiūrite. DJI pagamino, išleido naują droną, FPV droną. Tai nėra kažkokia jau naujiena, daug kas turi, daug kas skraido. Aš jį turiu daugiau negu mėnesį. Pirkau kombo komplektą. Kaip nekeista, DJI kombo komplektas jau yra nebe toks kombo, kaip būdavo. Jį įeina kiniai, vadinkim jos akinius. Pats dronas, vienas akumuliatorius, pultas. Net nėra kuprinės, dėklo. Viską kitą reikia pirkti atskirai. Iš tikrųjų, vieno akumuliatoriaus neužtenka. Automatiškai reikia dar. Aš įsigijau nesenai dar papildomus du akumuliatorius. Tai jau smagiau, ilgiau skraidai. Plus nusipirkau motion controllerį. Paskraidžiu su motion controlleriu, valdai kaip su joystiku. Labai smagiai, labai gerai valdasi. Net smagiau negu pultas. Smagus, geras daiktas. Greitai skraido, reikia būti labai atsargiam. Pradžiai skraidžiau su simuliatorium, bandžiau, nes niekada neskraidau anksčiau su FPV dronais. Pirmas mano toks, stengiuos, mokinuos, bandau. Nu ką, žiūrim.